Puiki kompanija, puikus kostiumai, puikus karnavalas. Na, o dabar mūsų dar viena tradicinė nominacija. Kol kas mes nenorime labai... Labai daug atsakymų duoti žmonėms, kurie yra nominuoti ir laukia savo eilės. Todėl antroji nominacija bus pagerbtas nei vienas iš jūsų mylėjų, mūsų politikai, mylėjų mūsų darbdaviai. Tiesiog tai tradicinis apdovanojimas žmogui, galbūt sakysim, pagrindiniam personažui, kuris buvo išrinktas vaidinęs geriausiame mūsų dviračio žinių siužete per visus metus. Taigi nėra jokių nominantų, yra vienas laureatas. Dabar jūsų ekranuose ir išvysite mūsų reportažą, kurį išrinkome metų pačiu geriausiu, kaip prokurorai vyko į Maskvą ieškoti vieno politiko diplomo. Dėmesio. Čia ir yra ta garsioji Plechanovo akademija, ūkio ministrų kalvė, kur mokėsi Gurkichas. Nu, ar mokėsi, mes to jau patikrinsim, rodysim jam orderį. Netidaro. Reik stipriau, duok man. Сука. Ну? Блин, вы издевались, Нико? Тут только сишкилёс макслоистый господос. Ректор, блин, расшиняйте высоко. Писулька с Лятува. Огуркейхас не симоке, огуркейхас. Нябайке, как ту жена и гнида, то академия. Гарас и мохелси. Кто там? Atidarykite Lietuvos Respublikos vardu. Mes, prokurorai, ieškom diplomų. Ar tu matai, ką padarai? Prokurorai iš Lietuvos dabar jau atvažiavo. Čia nieko nėra. Visi atostagauja. Kas netostagauja, tasai serga. Suka, tu suka. Tai gal kas nors yra, kas žino, ar čia prieš 10 metų nesimokė Gurkichas? Mokės, mokės. Labai gerai prisimenu. Ir kiek pamenu, labai geras studentas buvo. Tokį gerą studentą mes daugiau neturėjom. Talentingas jaunolis. Kaip Lomonosovas iš Archangelsko pėšės atėjo ir raudoną diplomą baigė. O galėjo būt Lietuvos premjeras. Ir dabar čia nieko nėra. O tai kas dabar su mumis kalba, jeigu čia nieko nėra? Blin, kokia gudrus. Nu, kas kalba? Ai. Oh. Pip, pip, pip. Kalba Maskvos radijas, dabar 15:00. Nemeluoja, tiksliai radijas. Klausykit radijas. Gal galėtumėt mums faksų patvirtinimą atsiųsti? A? Galime. Dėmesio. Tuoj pas jūs po durų apačio. Išlys faksas. Dublikatas. Taigi kaip tik tokį mes jau turime? Kaip tik jo atvažiavom patikrinti? Nu tai kaip tu jį patikrinsi, tu pasakyk man. Jeigu į vidų neįsileidžia, nes tai nieko nėra. Tai bus proga dar kartą į Maskvą atvažiuoti. Ir čia ateiti. Gal kokia studentė sutiksi. Ei, gal einam dabar kur nors pavakarieniausim skaniai?
Gal, ir ta, taip sakant. Atrodo, nuėjo prokurorai, blin. Neblogas vaizdelis. Не проеду, прокурор. А дар сака, тестингумас. Весур прайс. Нифига. Посмус Плеханов академии, рад врка. Нори диплома моё к бабкемис, а не ордерис. Аня, ректорю. Бабая. Что это? Toks metų siužetės ir aš norėčiau štai šį auksinį svagūną perduoti mūsų visam šauniam aktorių kolektyvų, kurie vaidino šiame reportaže ir be abejo vienam iš pagrindinių vaidinų atlikėjui, Viktorui Agurkichui, jisaigi ir Remigijus Vilkaitis. Remigijau, šis apdovanojimas jūsų iš čia plojimai jums. Na tai jai, paėm, gerai. Remigijus Vilkaitis, prašom, tikrai nuo širdžiai, nuo visų. Ačiū. Ačiū, kad palaukėt, kol atėjau atsiimti. Mes ir toliau dirbsim Lietuvos labui. Na, dabar mūsų karnavalo svečias, vienas iš labiausiai pašėlusių skraidytojų, Karlsonas ir Freckenbock. Atsargiai, kadangi veiksmas vyks ne tik scenoje, gali kažkas ant jūsų nukristi ir iš dangaus. Taigi, Deivis ir Donaldas.